Sveiki, čia Pakvaišę dėl ratų. Šioje laidoje skrisime asmeniniu sraigtasparniu, aplankysime praeitie garsų aviatorių, o dabar muziejinką ir kolekcininką. Bei išsiaiškinsime, ar Lietuva yra tinkama vieta super automobiliams. Asmeninis sraigtasparnis Lietuvoje. Galim nutūpti prie degalinės, prisipilam kurą, skrendam toliau. Unikalaus žmogaus, unikalus muziejus. Turėjo egzotikos tokios. Super automobiliai, mitai ir realybė. Apie tai, ką gali tas automobilis. Gyvendamas Vilniuje, kartais juokais pagalvoju, kad gerai būtų turėti asmeninį sraigtasparnį, kuris padėtų išvengti kamščių. O štai Arminas iš Elektrėnų galvojo, ėmė ir nusipirko. Va taip va. Kam Lietuvoje reikalingas asmeninis sraigtasparnis ir kiek tai kainuoja? Skrendame išsiaiškinti. Sėdim šiek tiek neįprastoj technikoje. Čia yra sraigtasparnis. Dar žmonės jį vadina malūnsparniu. Kaip teisingai reikia vadinti? Teisingai sraigtasparnis, nes variklis suka pagrindinį sraigtą ir jo pagalba mes galim pakilti virš. Malūnsparnis šiek tiek skiriasi. Tai yra ir toks, ir toks yra, ir sraigtasparnis, ir malūnsparnis. Taip. Mano aviacijos era prasidėjo plius minus prieš 20 metų, gal daugiau. Pirmas skrydis buvo vat kaip tik su tokiu orlaivio, kuris dabar kyla. Aha. Tai yra andu kukurūznikas. Su juo šoko parašiutininko, man davė pavaldyti. Ir aš supratau, kad man patinka ir būtent pociūnuose, todėl mes čia ir susitinkame. Nes pirmas žingsnis čia buvo. Vėliau sekė parasparniai, sklandytuvai, lėktuvai. Turiu 4 piloto licencijas, tai parasparnių, sklandytojo, ultra lengvo lėktuvo ir sraigtasparnio piloto licenciją. Tai šis aparatas žavi tuo, kad suteikia daug galimybių. Sakykim, šitas daiktas iki šiol, kiek ir skraidžiau, daugiau galbūt buvo naudojamas, sakykim, pramogai, bet tikrai galima su juo skraidyti iš taško į tašką, sakykim, tokius, kur lėktuvas negali nutūpti. Tai šiuo metu jis šalia namų, ten aikšteliai pas mane gali nutūpti. Tai yra pliusas, aš galiu atskristi aerodromą, galiu nuskristi kitur, galiu nuskristi ten, kur, sakykim, privažiuotėm per kamščius yra sudėtinga, tai taip. O dideliuose miestuose, sakykim, megapoliuose, tai juos naudoja susisiekimui. Iki kur galima nuskristi nuo čia? Būtent į šitą aparatą, jis yra ultra lengvas sraigtasparnis. Jo svoris ten virš 280 kg tik tai tuščio. Galima su juo nuskristi apie, sakykim, dabar apie 400-500 km. Bet čia labai priklauso nuo vėjo krypties, nuo svorio. Ir panašiai galima skristi apie 3 valandas. Tai yra nemažai. Kokiu greičiu taip automobilinė prasme skrenda? Greitis visiems suprantamas, sakykim, kilometrais per valandą yra apie 130-160 greiserinis. Bet kada tu skrendi tiesiai, tai yra labai greit. Nes, kaip pavyzdys, vat man iš Elektrėnų atvažiuoti po Ciūno aerodromą, vat šiandien susitikti būtų reikėjo valandos. Su šituo sraigtasparniu mums truko, sakykim, atskristi 20 minučių. Yra įdomus dalykas. Vienas bakas labai nesunkiai su diržais išsiima. Galim nutūpti prie degalinės. O. Nusim baką, kurio virš 30 litrų yra talpa, prisipilam kuro ir dedam atgal ir skrendam toliau. O taip. Kaip dabar žinot, kad gali tūpti ar negali tūpti? Gali tūpti ar negali tūpti, jeigu savininkas žemės neprieštarauja, gali nutūpti į aikštelę pasirinktą iš oro. Kaip žinot, ar ten prieštaraus ar ne, čia jau kitas klausimas. Jeigu kažkokia, kad ir tarkim degalinė būna prie jų netgi didelės teritorijos, gali atsargiai nutūpti, nueit, tu klientas esi, skridai toliau. Taip, taip, vieni įvažiavo, kiti įskrido, taip, neparašyta. Tai galima net ir tokias išdaigas daryti. Į šitas valdymo rankinėlės, tai vis tiek labiau panašu viskas į kažkokį kompiuterinį žaidimą, bet turbūt įmanoma suprasti. Viskas labai paprasta. Pedalai, kryptis, vairuolus, viskas labai paprasta. Čia nedaug prietaisų, nedaug kompiuterių
visi elementarus, tai mūsų... Aš tai tik šitą suprantu. Va, va, tas, va čia yra papildomas dalykas, kurį galima būtų, sakykime, numesti, bet jis labai svarbus tam, kad mes paskaičiuotume sekundės, kiek laiko reikia, pavyzdžiui, užšinti turbiną, kiek laiko sankaba ten, sakykime, yra prasideda. Sekundiniai tokie režimai, kuriuos reikia patikrinti, o patogiausiai pasitarėm su instruktoriu, kad turėti paprastą elementarų laikrodį. Rodiklėm lengviausia atsiskaičiuoti yra. Sraigtasparnio pagrindinis prietaisas tai yra rotoriaus apsukos ir variklio apsukos. Čia yra mūsų greitis ore ir čia yra slėgis. Kaip mano kolega sraigtasparnininkas yra pasakęs, kad jisai kaip dviratis, ta prasme. Kol suka variklis, sakykim, visas šitus rotorius viskas tvarkoja. Jeigu varikliu kažkas atsitiko, eini į tokį režimą autorotaciją, patys sukasi nuo oro srauto, eini tūpti. Ta prasme, va toks va, yra aparatas, kad su juo galima nutūpti ir be variklio. Tai kaip ir dviratis, kad pasukai pedalus, traukiai jisai. Atleidai pedalus, sustabdėjai, riedi tada. Apie kainas, nes nu vis tiek netradicinis dalykas, nekonvejerinis negali būti visiškai, taip sakant, pigus. Vertinant kainas, tai jisai, sakykim, gali kainuoti sraigtasparnis galbūt ten nuo kokio 100 tūkstančių eurų su trupučiu iki 280 ar 300 tūkstančių eurų naujas. Plius minus pagal dabartinės kainas. Tai va. Bet dažniausiai tokius aparatus perkasi ne vienas žmogus, keliese, keli draugai, keli aviatoriai arba skraidimo mokykla ir tada bendruomenė juo dalinasi, skraido, galima mokinti skraidyti su juo ir tada tas aparatas, sakykime, jo kaštai pasidalina keletų žmonių ir viskas būna pakankamai protingai, nereikia milžiniškų investicijų. Aviacijoje yra griežtos taisyklės ir jos nevelto yra. Tam, kad būtų kuo didesnis saugumas ir reikia stengtis jų laikytis. Arba 100% jų laikytis, net ir griežčiau viską daryti, negu tos taisyklės. O kas liečia, sakykime, motociklus, nes aš turiu, sakykime, ir motociklą, ir su jo važinėjau ir panašiai, tai, na, sakykime, man momentais buvo šiek tiek baisiau dėl savo gyvybės ar sveikatos važiuojant motociklu, negu skrendant su kažkokiu tai orlaiviu. Tai aš negaliu pasakyti, ar tas pavojingiau ar ne, čia kaip pats elgiesi. Kaip pats elgiesi, tai čia 100%. Bet tikrai, sakykim, aviacijoje, jeigu viską darai pagal taisyklės, tai yra pakankamai saugu ir manau, kad viskas tvarkoja. Taip jau sutapo, kad kito mūsų pasakojimo herojus, taip pat pilotas ir konstruktorius Romas Liekis. Jis vienas iš skraidyklių sporto pradininkų Lietuvoje, garsios aviatorių Liekių šeimos atstovas. Įsikūręs Pakaunėje, netoli Raudondvario miestelio, Romas įkūrė muziejų, kuriame daugiausia eksponatų visgi važiuoja, o neskrenda. Kodėl kilo noras kažką rinkti, kolekcionuoti ir kada? Tai aš suprantat, tas tankiai, kas užduoda tokią klausimą, bet aš pats nežinau, kaip čia įsirituliavo pamažu. Vienu žodžiu, atsirado ir motociklai, o to tie pirmieji motociklai tokie javukai tie būdavo ten, tai juos atrestauruoja, paskui jau juos kažkur tai pakeitė iki rimtesnį. Na, vienu žodžiu, ir taip ir prasidėjo. Prasidėjo kito technika ir prasidėjo to pačiu ir mašinos. Domino labai traktoriai, nes jie vis tik turėjo egzotikos tokius ir kada jie paleidė, tiesiog ir tie garsai tokie irgi lyg tai malonus yra. Tai va, tada prasidėjo va, ir iš tų traktorių, čia yra ir 25 metų, yra ir 40 metų, yra ir 29. Nes šitas 20 iš vis metai, va toksai egzotišu. Nu, jau nekalbu apie garo mašiną. Garo mašina, tai ta yra, suprantat, unikalus dalykas. Jis yra variantas važiuojantis. Va, 1900 metai angliškas.
apie 15 tonų sveria. 15 tonų. Jo, 15 tonų. Jie čia va, susipila angliukai. Čia pakura, kaip matot, šupelis toksai išskirtinis. Vienas su juo šupelioja į tą pakurą, o kitas vairuoja. Vienu žodžiu, galingi. Nu, kaip jie galinga, ko galingi šitą ir traukiniai galingi. Jie kurs atrodo taip ir va, tai tas, kaip sako, kaip čiutnė analogas tokio traukinio garvežio. Moteriškas traktorius. 40 metai maždaug, karas prasidėjo, kas turėjo dirbti? Vyrai visi į kariuomenę, atsirado plėšininė žemės, kukurūzai, sosnovskio barščiai, o dirbti kažkam tai reikėjo. Tai va, ruskia į mašką, sėdinė padaryta irgi pagal ją. Tai va, jinai užsiliepo, prisikabino tų padargų, arė, jis yra nukopijuotas. Iš užsienio, kaip ir visi kopijuodavo. Jis iš užsieninio traktorius. Viskas gerai, viskas nukopijuota, tvarkoj, bet variklis prastas. Be vandens pompos. Tankiai ištirpdavo indeklai, babitiniai indeklai. Ir už tai padaryti du liukai. Tada atsisuka šitos liukus, jinai sukiša rankas ir atsisuka indeklų vietas tas. Tada bėga į kaimą. Į kaimą pasigauna kokį bomžą, kokį prasigėrusį, kurį neima į kariuomenę. Na, arba kokį, nu, tik tai turėt, kad turėtų jisai odinį diržą. Gauna odinį diržo gabalą, odinį diržą su pjausto gabaliukais ir įdeda vietoj indeklų. Prisisuka, viskas tvarkoja, užsiveda, atsisėda, uždainuoja Širaka strana maja radnaja. Žino tas dainas, oi, tai jo, patenkita, viskas tvarkoj. Karinis jisai priekinių linijų mašina, kurie išvežti sužeistus. Ukrainiečių gamyba, tarp kitako, jinai, gana, sakyčiau, vykusi jinai yra. Nu, varikliai, kaip ir mes, kaip sakoma, minėjom, kad vis tik tai galėtų geresnė būti, jo pagėdavo. Zaporožėčio variklis visada galėjo būti geresnė. Jo. O taip, tai jinai gražiai plaukia, 6 km/h, tuos sužeistus vienus kitus suguldo. Čia vienas jo, kitas. Čia gali, jo, čia gyvi, čia negyvi ir taip toliau jokauju, aišku. Nu, taip. Taip, jo, čia toks juodas gyvenimas. Juodas jumoras, aišku, bet iš tikrųjų taip ir yra, kadangi plaukiant įsivaizduoja, čia čiutnė suragatkė galima nušauti. Tai, kad apsisaugot kažkiek, tai vairuotojas atsigula, nusilenkia skydelis, vaira žemiau ir jis plaukia jau kaip ir mažesnė jo... Nu, sakykime, vis tiek biškių už borto jau. O šita taip, šitie bortai yra, kada pravažiuoti, nusiima jie gražiai, nusikelia ir per kokį griovį pervažiuoti ir tarp kitą ko dar. Nu ir kareiviai išnaudodavo, jis yra tuščia vidurės, tai prisipildavo spiritų. Ai, nu tai spiritas. Irgi labai gerai, fainai. Niekam niekada dar nepatrūkdė, jo. Šitas maskvyčius, va, kaip ir minėjau, pirmą mašiną, kur sovietai leido nusipirkti. Ir jeigu nusipirkdavo mašiną, tai turėjo būtinai kažkokiu tai būdu, turėjo minėjį, nusipirkdavo. Tai karinėse komisariatuose registruoti. Kad jeigu kas... O pas juos visą laiką karas. Tai vat mašinas ir tas pats buvo ir su motociklais. Vienu žodžiu, va šitaip. Taip, tai mašinas, tas Opelio kopija, kuri ruseliai negalėjo kitaip, kaip sakoma, kažką sukurti, tai vat nukopijavo. Ta mašina buvo 50, šita yra apie 55 metais, jau buvo taksi, kada jau į kelintą, pirmą, antrą klasę įėjau. Ir, suprantu, nu labai aš norėjau parvažiuoti su taksi. Bonkiu pridaviau, gavau pinigų, nu ir už kelis tuos rublius. Parvažiavau, kilo. Parvežė, ne? Jo, nu tai taip. Dėdė taksistas parvežė. Nu, tai aš jau parvažiavau, jau parvežė, bet aš jau skaitau, kad aš parvažiavau. Iš
karinių, tai čia iš aukcionų pirktą, va tokie šitos, suprantat. Kodėl būtent tokias įsirinkot? Ai, ne, nu man jūs patinka, jūs man nesuprantat, kas yra. Čia yra senesnė, truputėlį, matot, langas iš kartai kitai, be gervės. O šita jau yra truputėlį, jau vyresnė, va. Ir dar kas man labai patinka, kada karšta. Paprastai. Taip, viskas. Labai paprastai. Nusėjimą. Pas kokią Tesla durelės irgi išsikelti. Taip. Ir šitą, ir žiūrėsim. O, du akumuliatoriai, viskas čia yra. Ja. Žiūrėsim. Čia mano, čia Kaukazas, Uralas ir taip toliau. Čia yra laisvas skrydžio, kaip tik aš čia ir skrendu. Ja. Su šito pirmą vietą Maskvoje paėmiau, čia savos gamybos. Tai mes ir papradininkai buvom ir Šilutė, jau nuo senų laikų, prie Kensgailos. Lada Kensgaila puikiai žino, turbūt, ane, kur Lituanika kopiją sukūrė. Jis buvo, tarp kitų, pirmas man mokytojas. Su Broniu Oškiniu irgi, vat, Broniu Oškiniu, jeigu atkreipsit dėmesio, va, jisai man ir dar autografą, Bronis Oškinis, čia užrašęs, nu, jo nėra, tarptautinės lygio konstruktorius. Aš, kaip minėjau, ant Nemono šlaito, kur dar ir Girėnui noriu, su gerbiamu mūsų rajono meru laukiam progos, kada galėtumėm pastatyti ant kalno. Va tokį. Taip. Tik bet jis žinoma didelį. Čia yra maketas. Čia yra tokios prieškario skulptorės darbas. Šitokie, kas čia pavaizduota? Du sakalai, profileris, duonos kepalas nupjautas ir ąžuolo vainikas. Atitinka viskam. Skaito sakalai Darius Girėnas, profilis aviacija, toliau sutikimas duonos kepalas nupjautas ir ąžuolo vainikas apdovanojimas, kada jie parskrido. Nu, jie žuvo, kaip ir pasiliko projektas neįgyvendytas. Tai dabar šiuo metu juos, tos skulptorės dukra dovanoja šitą man projektą. Ir aš šitą norėčiau pastatyti tą. O kur norite jį pastatyti? Ant Netonių kalno. Kur Nemonas ir sklandytojų kalva tai yra. Gaisrininkai išvažiuoja. Nuo senienų prie naujienų. Nieko nebestebina mūsų gatvėmis riedantys superautomobiliai, kainuojantis šimtus tūkstančių ar net milijonus. Tačiau vis dar gajus ir mitai, kad Lietuvos keliai yra netinkami tokiems superautomobiliams greitiems, brangiems ir dažniausiai žemiems. Paradoksas. Tačiau vieną tokį automobilį ir aptikau, vaikštinėdamas neasfaltuotų Lietuvos žvirkelių. Laida pakvaišė dėl ratų visada yra apie ratus. Ir tų ratų mano gyvenime yra iš tikrųjų daug. Negaliu sakyti, kad man jie atsibosta. Mėgstu aš tuos ratus, bet iš tikrųjų mėgstu ir ėjimą, vaikščiojimą, mėgstu gamtą. Ir ne tik tai benzino kvapą, bet ir miško kvapą. Ir vat, vaikštų Lietuvos vieškeliais. Ir štai, toks va truputį nustebimas. Žmogus turbūt su šiuo automobiliu atvažiavo. Manau, kad žvejoti atvažiavo, nes puikiai vieta, vasara, žvejyba. Čiagi pati geriausia mašina važiuoti į žvejybą, gal net ir į medžioklę. Pažiūrėsim, ar telpa daug žuvų. Bagažinė tai čia, jeigu ką. Durelės kaip atsidaro. Reikia pažiūrėti, kur čia ta atsidaro bagažinė. Čia tai tikrai V12 parašyta, tai nebus bagažinė. Tai bus turbūt čia. Einam žiūrėt, kiek lydekų telpa. Su bulvėm čia ūkininkam bus sunkiau.
iš kaimo neparsivešim, į ruselį nepasidėsim. Nu, bet telpa teniso raketė. Žmonės labai ūkiški. Įsidėjo normalų gesintuvą. Nu, prie ūkio mašina, iš tikrųjų. Prie ūkio. Na, jeigu iš tikrųjų, turbūt reikia pereiti prie rimtesnių dalykų. Džiugu, kad Lietuvoje atsiranda vis daugiau superautomobilių. Reiškia, gyvename geriau. Žmonės turi fantazijų, turi svajonių, turi norų. Tokius automobilius galima matyti jau ne tik tai prie kazino ar Vilniaus senamestyje, bet galima matyti ir vieškeliuose, nors jie tam tikrai neskirti. Žmonės pradeda gyventi geriau visur. Na, jeigu jau radom šitą geltonai gražuolį, čia tai pakalbėkim turbūt šiek tiek apie superautomobilius ir mitus apie juos. Vienas iš mitų yra, kad superautomobiliai yra nepatogus. Tame šiek tiek yra tiesos, nes tam, kad su juo važiuoti taip, kaip jis gali važiuoti ir gerai jį valdyti, iš tikrųjų taip reikia ir sėdėti, beveik ant žemės. Tai nėra jie visi labai patogus ir kiekvienai dienai naudoti, sakykim, va tokį aventadorą, aš nežinau, būtų turbūt iššūkis daugeliui. Bet superautomobilių yra ir patogių. Gamintojai dabar nuėjo ir tuo keliu, kad beveik visi gamina ir SUVus jau. Tai su tais SUVais drąsiai galima daryti savo kasdienius darbus. Kitas mitas yra, kad superautomobiliai yra super brangus. Nu, super, turbūt panašiai taip ir yra. Tai, kad mes matome juos jau vis daugiau Lietuvos keliuose, tai reiškia, kad žodis brangus yra kiekvienam žmogui skirtingas. Sakykim, ar brangus automobilis, kuris kainuoja, ten, pavyzdžiui, 300 tūkstančių eurų. Nu, kaip lyginiai, išeina turbūt labai ten neprastas butas Vilniuje. Kažkas galbūt pridėdama savo rankų gali pasistatyti labai labai neblogą namą kažkur tai. Nu, kažkas gali išleisti automobilių ir gali nusipirkti dar ir jų 20. Tai superautomobiliai, jie, jeigu naudojami nebuičiai ir naudojami tinkamai, dauguma jų ypač išskirtinio, sakykim, kažkokio modelio variacija, jinai iš tikrųjų brangsta. Kuo jų yra mažiau pagaminta, kuo mažesnė serija, tuo jų kaina yra didesnė praėjus tam tikram laikui ir tuo geresnė investicija. Tai tie žmonės, kurie gali su savo pinigais elgtis ir investuoti juos kažkur ir jiem patinka automobiliai, tikrai čia yra labai protinga ir gera tema tai daryti. Dar vienas, kad tie automobiliai yra tokie tarsi nereikalingi, nepanaudojami, nes pergalingi. Pergalingi nebūna tų tokių žodžių, kad ir pergalinga. Sakykim, šiais laikais, kai mūsų kiemo automobilizmo atėjo elektromobiliai, tai net tie modeliai, kurie nevadinami superautomobiliais, įsibėgėja iki 100 per 3 sekundės šiaip buityje ta gale arba kažkoks maksimalus greitis, kurio tu niekada nepanaudosi. Lietuvoje didžiausias leistinas greitis yra 130 km per valandą, tai tarsi kam tavo automobilis, kuris važiuoja 300, gi niekur nevažiuosi tų 300. Bet ne, čia yra ne apie tai, kad važiuosi, apie tai, ką gali tas automobilis. Dar vienas mitas, kad ta superautomobiliui sugedus, nieks juose nesupranta, neišmano, Lietuvoje nėra kompetencijų, nesuremontuosi, nėra detalių, nėra dar kažko. Tai čia toks pasakymas, reiškia, tie žmonės, kurie perka tokius automobilius, tikrai suras sprendimą, kaip suremontuoti tą automobilį. Kitas dalykas, kad daugelio superautomobilių atstovybės jau atsiranda Lietuvoje arba netoli nuo Lietuvos, sakykim, kaip ir šito modelį galima remontuoti Rygoje pas oficialų atstovą. Sakykim, kažkurius kitus galbūt superautomobilius reiks nuvaryti kur nors į Lenkiją, bet tai tik ir tiek, tai nėra, kad reikės skraidinti lėktuvu į Ameriką ar dar kažkur, o kitų automobilio atstovybės, daugumos superautomobilio atstovybės atsiranda ir jos yra ir Vilniuje. Dar vienas mitas yra, kad tokius ar panašius automobilius perka vyrai, sulaukia viduramžio krizės. Mano supratimu, tai yra mitas, nes
kuo toliau, tuo labiau turbūt tai keičiasi. Nemažai tokių automobilių atsiranda pas kolekcininkus garažuose, kur tikrai neturi nieko absoliučiai bendro su jokia krize. Tokius automobilius jau įperka ir perka jauni žmonės, pavystę kažkokį tai sėkmingą verslą, tebūnė ir pasipuikuoti galbūt nesvarbu net, kiekvienas turės savo kažkokią idėją. Tai manau, kad ne. Manau, kad tas pasakymas, kad ten kokį nors Porsche 911 perka tik tai tas ale 50 metis, nebe, tikrai nebe. Ar norėčiau turėti? Nu, ne šiandien. Tikiuosi, nenobačiavote šį pusvalandį su pakvaišusiais dėl ratų. Mūsų laidas rasite LRT mediatekoje, o naujus pasakojimus pristatysime kitą šeštadienį. Ir atminkite, kad ne nuo variklio galios, o nuo vairuotojo atsakomybės priklauso, ar kelionė bus saugi. Iki pasimatymo.